Sveiki visi, šiandien gaminsim šventinės labai puikias salotas. Tam pirmiausia reikia iškepti iš tešlos blinus, tokius perdengimui. Tai tam reikės miltų, aliejaus, karšto vandens verdančio, taip pat česnako, cukraus, druskos, ciberžolės ir raudonėlio. Į miltus dabar pilam visus prieskonius. Aliejų. Aliejus šaukštas valgomasis. Pilam. Pamaišom. Maišau su šaukštu, todėl kad pilsiu karštą vandenį. Ir rankom iš pradžių geriau nemaišyti. Nes galima tiesiog apsideginti. Nusiplikėti. Maišom dabar tešlą. Sudėjau pirštinės, kad netaip liptų prie rankų, tiesiog patogiau. Nebūtina pirštinė, žinoma, bet patogiau. Ir dabar štai išminkom tokią puikią tešlytę. Na štai tešla išminkyta. Vandens plius minus, jeigu truputį trūksta, galite dadėti. Dabar padedam 15 minučių, jeigu pastovi. Dabar susitarkuojam kiaušinius virtus. Kietai virtus kiaušinius. Dabar susitarkuojam dar morkas. Taip pat sustambę tarką. Imam tešlą. Padalinam į 6 dalis. Lygias. Maždaug. Ir dabar reikia išvolioti štai maždaug tokio dydžio 20 cm formą pas mane. Ir reikia tokius išvolioti blinus. Iškočioti tai yra. Neišvolioti. Blinai turi būti ploni. Štai blinas iškočiotas, turi būti maždaug tokio dydžio didesnis, nes turbūt jis susitrauks. Įkaitinam keptuvę, nereikia jokio aliejaus. Tiesiog dedam blyną. Blynas truputį apkepė. Atverčiam ir iš kitos pusės dabar. Štai koks grožis. Ir taip visus iškepam. Blynai iškepti. Štai tokie gražus. Spalvoti, tiesiog pasaka, o skanumėlis, ragausim, kaip skanu.
Dabar padedam šitą formą. Ir apipjaunam kraštu. Kad būtų lygus tokie blinai visi. Na štai blinai paruošti. Puikus, gražus ir žinoma labai skanus. Dabar pamarinosim raudoną svogūną. Pjaustom smulkiai. Per pusę ir dar kokias 3-4 dalis. Pilame indą. Dabar čia dedam žipsnelį štai druskos ir cukraus. Kažkur apie pusę šaukštelio. Druskos truputį mažiau. Dedam obuolių acto. Šaukštą. Ir vandens. Taip pat šaukštą. Išmaišom. Ir paliekam pasimarinuoti. Susipjaustom rūkytą ryštą. Udelės galima nepjaustyti. Bet aš pjaustysiu, nes man joje visas skonis. Jūs kaip norit. Ir dabar tiesiog susismulkinam. Ir taip smulkinam. Višta paruošta. Susmulkinta. Dabar imam svogūną. Ir taip pat susmulkinam. Galite stambiau, aš pjaustau kaip visada smulkiau. Dabar dar pasmulkinam truputį grybus. Pas mane miško grybai. Bet galima ir pievagrybius. Tiesiog truputį pasmulkinam. Į keptuvę pilam truputį aliejus. Dabar apkepam kelias minutės svogūnus. Svogūnai truputį apkepė, dedam grybus. Ir taip pat apkepam. Užpilam truputį pipirų.
truputį druskos. Ir apkepam. Dabar imam varškę. Varškė gali būti iš tikrųjų ir paprastesnė pokeliuose, bet aš imu geresnę, nes produktas yra salotos bus šventinės, taip kad ir varškė turi būti šventinė ir kokybiška. Sutrinam truputį. Dabar čia dedam majonezas, grietinę ir garstyčios. Garstyčios gali būti ir grūdeliais. Sutarkuojam česnako. Dabar viską labai gerai išmaišom. Paėmiau formą 20, ištiesiau šitą kepamą popierių, sviestinį popierių, kad lengviau būtų nuimti. Ir čia dar padariau tokius bortelius, jeigu kartais būtų per žemės mano šitie borteliai. Tai dabar imam pirmiausia salotą. Supjaustom ar suplėšom. Dabar ant salotų dedam marinuotus svogūnus. Tiek kas norit, gali būti mažiau, daugiau. Truputį mūsų padažo. Visur į kraštus, kad patektų. Dabar dedam blyną. Dedam padažą. Dabar ant gerai išteptų šito blino. Dedam rūkytą lišką. Spaudžiam. Gerai išlyginam. Dedam vėl padažą.
Dabar dedam bliną vėl. Svarbu, kad būtų lygiai. Ir paspaudžiam, kad nes paskui tortas mūsų gali nelaikyti tiesiog formos, kaip jaustysim. Dedam padažą ir vėl gerai ištepam. Dabar į morkas dedam dar šaukštą padažą. Tai yra, įtarkavau čia česnako vieną skiltelį į morkas, kad būtų morkos su česnaku. Ir dedu vieną šaukštą šito mūsų pertepimo košės. Gerai išmaišau. Ir dedam čia. Ir dabar išlyginam. Morkos išlygintos, dabar dedam vėl bliną. Spaudžiam. Dedam mūsų košės. Gerai išlyginam. Dabar ant viršaus pilam grybus ir tu su svogūnais. Taip pat išlyginam gražiai. Paspaudžiam truputį, kad formą laikytų. Dabar dar dedam kremą. Lyginam, kad visur pakliūtų. Dedam vėl lavašą. Tai bortelė ir pravertė, nes tortas bus lygiai su tais, dar tiesiog gali būti iškilę. Dedam čia. Išlyginam. Dar dedam į kiaušinį truputį košės, išmaišom. Kiaušinį barstau truputį druskos, nes man trūksta. Galite ir nebarstyti, jeigu nereikia. Tai labai gerai išmaišom. Ir dedam čia. Išlyginam. Vėl paspaudžiam ir gražiai išlyginam. Kiaušinis išlygintas. Dabar vėl dedam paskutinį lavašą. Išteko 5 blynų. Įsikepėm 6, maža kas. Dedam likusią padažą. Išlyginam.
Gerai ištepiam, kad išmirktų. Kad išmirktų šitas lavašas mūsų. Košę dar, jeigu norit, man tai patinka tokia stambesnė, bet jeigu norit, galite tiesiog labiau ją sutrinti, kad būtų skystesnė, nu, tokia kreminė masė. Štai. Išlyginta. Dabar užberiam sūrį. Aš mozarelą darsiu. Išlyginam. Ir dedam į šaldytuvą. Geriausiai laikyti pusę paros, kad viskas permirktų. Nusistovėtų. Bet galima, žinoma, ir trumpiau, jeigu nėra laiko. Štai taip. Paruošta į šaldytuvą. Salotos piragas paruoštas. Skonis tiesiog nuostabus. Vaizdelis taip pat. Taip kad ruoškit, ragaukit, skanaukit, sėkmės, gražių ir sočių švenčių. Dar kartą skanaus.